Laidoje Automoto išgirsime apie automobilio padengimo antikorozinę dangą naudą. Jeigu jūs pradedate dengti automobilį nuo naujo, tai jūs esate užtikrintas, kad jisai praktiškai niekada nesurūdys. Taip pat sužinosime apie išskirtinius Corvette automobilius ir jų atsiradimo istoriją Lietuvoje. Auksas – vienas iš pirmųjų metalų, kurį atrado žmonija. Tolimajame Egipte rasta šaltuoju būdu apdorotų dirbinių, kurių pagaminimo amžius siekia net 8000 metų. Tikrasis metalo amžius prasidėjo žmonijai išmokus metalus apdirbti termiškai. Europos regionuose metalo rūdų lydymas bei terminis apdorojimas atsirado beveik vienu metu, prieš 3000 metų. Ši tvirta medžiaga šiandien naudojama tiek didmeninėje pramonėje, tiek kasdieninėme gyvenime. Metalo dirbiniai dažniausiai pasižymi savo patvarumu bei kietumu, tačiau šie cheminiai elementai sąveikaudami su aplinka įgyja neigiamą savybę – ima rūdyti. Kaip visi žinome, metalas turi tokią savybę koroduoti sąveikoje su atmosfera, tai priklauso, kaip minėjau, nuo aplinkos, kurioje jisai randasi. Ir dengti metalą apsauginiu sluoksniu tai yra būtina. Pailgėja jo ilgamžiškumas, jeigu žiūrėti statistiškai, tai skaičiai įspūdingi. Jeigu pasaulyje per 90 sekundžių sukoroduoja 1 toną metalo, tai įsivaizduokit per metus kokie kiekiai metalo virsta dulkėmis. Tai ne tik tai statybiniam konstrukcijom, bet ir automobiliam, automobilių pramoniai. Aišku, čia aš neteikiu rekomendacijų, bet gamintojai visi dengia antikoroziniam dangom, antikoroziniais dažais, antikoroziniais lakais ir tuo prailgina tiek įrengimų, tiek pastatų, tiek automobilių eksploatacijos laiką. Metalas yra nepakeičiama statybinė medžiaga, kurios kokybės vertinimo kriterijai yra ypač aukšti. Taip yra užtikrinamas naujai statomų pastatų saugumas ir ilgaamžiškumas. Metalo konstrukcijom yra keliami dideli antikoroziniai reikalavimai. Tai priklauso nuo aplinkos, kurioje pastatas randasi. Kaip pavyzdžiui, arčiau jūros yra reikalavimai aukštesni keliami, kitose sausesniuose regionuose yra žemesni reikalavimai. Visi antikoroziniai reikalavimai yra skirstomi į 5 antikorozinės klases ir pagal tai mes gamindami mūsų konstrukcijas, profilius, į tai atsižvelgiame. Sparčiai vystantis automobilių pramoniai, mūsų šalies gyventojai kelionės tikslui pasiekti renkasi tiek naujus, tiek naudotus automobilius. Justinas Baliulis, SUVO įmonės direktorius, pastebi, kad metalinės konstrukcijos pagrindų pagamintiems automobiliams Lietuvos gamtinės sąlygos nepalankios. Dėl mūsų klimato, kuris yra labai atšiaurus, tiesiog pilama druska ant kelių, maišant su smėliu. Tai tiesiog mašinos dugnas, visi paviršiai tiesiog gaunasi kaip švitrinis popierius, kuris brūžina kiekvieną dieną jūsų automobilį. Korozijos paliesta automobilio detalė nuliūdina kone kiekvieną automobilio savininką. UAB Lankmeta vadovas Erlandas nuramina, dabar tai išsprendžiama problema. Sustabdyti jau prasidėjusią koroziją yra įvairių būdų. Aišku, pagrindinė yra valymas susidariusių židinių rūdžių, tai yra smėlėjimas, šratavimas, padengimas tam tikrais gruntais ir tik tai po to dažymas. O sustabdyti visada galima, aišku, tik reikia laiko pastebėti. Norint išlaikyti techniškai tvarkingą automobilį, vienas sprendimo būdų padengti jį antikorozinę medžiagą. Tai purškiamoji danga, skirta sulėtinti arba pristabdyti transporto priemonių dalių rūdijimą. Šią medžiagą galima apsaugoti automobilio dugną, arkas, slenksčius, durelių statramsčius ir kitas profiliuotas kėbulo dalis.
Nauji automobiliai dažnai iš gamyklų automobilių salonus atkeliauja jau padengti šią antikorozinę dangą, tad daugelis automobilių savininkų klysta manydami, kad tai apsauga visam laikui. Justinas rekomenduoja pakartotinai padengti tiek naujus automobilius, tiek ir panaudotus. Automobilių praktiškai nėra, kurių negalima padengti antikorozinę dangą. Nauji automobiliai, jeigu jūs pradedate dengti automobilį nuo naujo, tai jūs esate užtikrintas, kad jisai praktiškai niekada nesurūdys. Jeigu jūs pradedate dengti jau pažeistą korozijos, jisai išliks tokioj pat stadijoje, kokioj jisai buvo atvarant pas mus. Tai tiesiog rūdys yra užkonservuojamos, jos nebeplinta toliau. Antikorozinė danga – investicija, kuri ilgainiui atsiperka su kaupu. Išlaidos automobiliui yra didesnės, jeigu jūs nedengėt antikorozinę dangą. Automobilis nepraranda, bet tiesiog jisai pradeda kainuoti jums daugiau. Tad padengus antikorozinę apsaugą jūs taupot savo pinigus ir laiką, nes nuvarius į paprasčiausią autoservizą, jūs keičia detalės surūdijusias ir taip toliau, o padengus to daryti nereikia, nes jos nesurūdys. Automobilio dizainas dažnai lemia automobilio pirkėjo pasirinkimą. Gintaras pastebi, kad gera automobilio išvaizda daro įtaką ir automobilio kainai. Antikorozinė danga padės išlaikyti estetinį automobilio vaizdą, kuris dažnam pirkėjui simbolizuoja apie gerą automobilio būklę. Automobilį parduodant visiškai teisingai, jo ta vertė yra didesnė, nes žiūrėkit, aš irgi tenka pamatyti ir gatvėse, ir kiemuose, atrodo mašina kaip ir normali, bet tos eurodelės išlindusios. Nu ir kai ta vertė sumažėja, atrodo dar mašina kaip ir pusė bėdos, viskas gerai, bet jinai tokios prekinės vertės nebeturi. Nu tai be abejo, tas ir klientas, ir pirkėjas, nes jis žiūri į tą vaizdą, į kokybę. Tai jam, jeigu tas jau žino, kad buvo antikorozinis padengimas, tai iš karto susidaro nuomonė, kad tas jau vairuotojas, kuris parduoda, jis jau reiškia atsakingai žiūrėjo. Jeigu jis investavo į tą mašiną, tai reiškia antikoroziškai, ten reiškia, šeimininkas jau reiškia, atsakingai žiūrėjo. Nu tai be abejo, tas pirkėjas suinteresuotas iš tokio klientų, manau, tą mašiną atpirkti, nes jeigu buvo padengta ir jam pačiam jau investicijų reikės mažiau, nes jeigu tas padengimas geras, tai sakykime, jis ten ir 3 metus laiko, tas šiuolaikinės technologijos jos ir minkštos ir patikimos, tai manau, kad čia be abejo yra ta vertė, yra žymiai didesnė. Internete galima rasti skelbimų, kuriuose aprašoma, kaip automobilį padengti antikorozinę dangą namų sąlygomis. Tačiau nekokybiškai atliktas darbas gali kainuoti daugiau nei apsilankymas servise. Tai kruopštus darbas, kurį gali atlikti tik profesionalūs meistrai. Kokybiškai atlikti trunka kažkur tai apie 5-6 valandas. Žinoma, priklauso nuo automobilio, nes užtrunka nuardyti visus plastikus, kokybiškai surinkti juos atgal, naudojant originalius specialius visus plastiko laikiklius. Kiekvienam automobiliui naudojama skirtingas medžiagų kiekis. Tai jeigu automobilis yra didesnis, tai jam sunaudojama didesnis kiekis produkto, jei automobilis yra mažesnis, sunaudojama mažiau produktų. Taipogi ir laiko. Jei automobilis didesnis, jis gali užtrukti net ir 7 valandas. Nes norint kokybiškai atlikti darbus, tas užtrunka. Procesui atlikti reikalingas pasiruošimas. Kai automobilis atvežamas į pasirinktą servisą, jis yra kruopščiai apžiūrimas, įvertinama žala. Tuomet išmontuojamos detalės. Automobilis yra išplaunamas ir paliekamas džiūti. Pats procesas vyksta, automobilis įvaromas į servisą, apžiūrimas visas automobilis, kur yra pažeista korozijos, kur nėra pažeista. Tada išpurškiamos visos vidinės ertmės, tai yra durelės, kapotai, kur yra galimybių įeiti į galinės arkas. Tada viskas sudedama, kas ir buvo išardyta tiesiog, pakeliama ant keltuvo, nuardomi visi plastikai. Išplaunamas dugnas, nuplaunamas, išdžiovinamas. Tada, kai jau visiškai išdžiūna viso automobilio dugnas, pradedamas purškimas. Atlikus pasiruošimo etapą, pradedamas kitas etapas – antikorozinės dangos purškimo procesas.
pakeliamas automobilis, nuardomi visi plastikai, išplaunama, nes būna už plastikų labai daug susikaupę žemių, druskų ir taip toliau. Tad viskas išplaunama, išdžiovinama, išpurškiamos visos vidinės ertmės, tai kas liečia ten būna kai kurios vidinės ertmės net uždarytos specialiom gumelėm, jas išimame, pripurškime ir vėl uždarome. Tada vyksta tolimesnis procesas, tai yra 3 sluoksnių rūdžių apsauga, tai yra Rustop 80, tada Rustop 216 ir bronza, kuri suteikia produktui elastingumo ir apsaugo nuo didesnių poveikių. Rekomenduojama pakartotinai padengti šią rūdijimą stabdančią medžiagą tokiu atveju, kai automobilio viena ar kita dalis buvo keičiama arba taisoma. Mat tuomet yra pažeidžiama gamyklinė apsauga. Taip pat svarbu atlikti visokeriopą patikrą ir taip išlaikyti automobilio gerą būklę. Pasitaiko atveju, kuomet seno automobilio korozija yra sparčiai išplitusi ir suteikti pagalbos net ir patyrę meistrai nebegali. Tokiu atveju siūloma kita alternatyva. Mes nepurškiam ant skylėtų automobilių, kur yra jau skylės, mes nedengiam, neslepiam to ir taip toliau. Tiesiog, jeigu automobilis atvažiavo ir pamatėme mes, kad yra skylių, ta prasme dugne, mes skambiname klientui ir pranešime, kad jūsų automobilyje yra skylių, tad prašome atvykti, pasiimti automobilį, susitvarkyti visas skyles, kurios jau yra prarūdijusios, ir tada atvykti tada pilnam padengimui, kuris apsaugos automobilį. Netinkamai atliktas antikorozinės dangos padengimas nesustabdys automobilio rūdijimo. Ta antikorozinė danga iš tikrųjų ją reikia mokėti naudotis, yra tam tikros instrukcijos ir reikalavimai ir reiktų, kad tai atliktų žmonės, kurie turi tame reikale patirties ir išmano, ką daro. Nes jeigu tu uždėsi tą antikorozę ant pažeisto surūdijusio, pavyzdžiui, ten slenkščio ar dar kažkur, tai jisai taip ir reiks rūdyti toliau. Tai turi tai daryti išmanantis apie tai žmonės. Turėtų būti paviršius išvalytas, apdorotas ir tik tada uždengta. Nors šis automobilio atnaujinimas gali kainuoti kelis šimtus eurų, svarbu įvertinti, kad tai investicija į ateitį, vėliau padėsianti sutaupyti. Iš tikrųjų yra labai daug žmonių skambinančių ir klausančių, kiek kainuoja. Tas nėra vien tik tai kaina, tas yra kokybė, tas yra darbų kokybė. Jeigu nenuimamas plastikai, neišplaunamas visas tas gruntas, kuris susidaręs po plastikais ir taip toliau, tiesiog padengus jisai nebus efektyvus, nes visos yra probleminės vietos, tai yra kur kaupiasi visas tas gruntas, visos tos druskos ir taip toliau. Antikorozinės dangos padengimas ypač svarbus antikvarinių automobilių išlaikymui. Dažnai šiuos automobilius tenka remontuoti, norint juos prikelti antram gyvenimui. Po tokių rekonstrukcijų reikalingas ir apsauginis antikorozinis purškimas. Visada yra geriausia po kažkokio remonto arba restauracijų darbų, matant, kad yra korozija, dugną išsivalyti, jeigu įmanoma išsismėliuoti, apdirbti, padengti specialią dugno dažymo dangą ir tada jau ant viršaus dėti antikorozinę dangą, kuri apsaugo, neleidžia pasidengia plėvelę ir neleidžia drėgmei ir ten purvam viskam ant metalo likti. Automobilis reikalauja daug priežiūros, tačiau jei problemas aptiksime anksčiau ir būsime atidūs, jis tarnaus ilgus metus nekeldamas papildomų nemalonumų. Yra automobilis, ne? Tai automobilis, man atrodo, kiekvieno savininko kaip toks turtas yra. Tai jeigu mes tą turtą turim, tai vis tiek mes tengiamės, galvoju, kad iš to turto kažkaip naudos turėti. Tada tu jau pradedi galvoti, ką čia daryti, kad tas automobilis ilgiau tarnautų. Yra variklis. Tai variklis, ten sakykime, jeigu ten tu viską normaliai darai, tuos tepalus keiti, dirželius keiti, prižiūri, ten tas remontuojamas dalykas yra. Būna tokiu atveju, kad, sakykime, tas variklis su tau taip kapitaliai užkala ir tu panašiai, tai nieko nebegali padaryti. Toliau važiuoklė yra. Tai važiuoklė irgi mes tas detalės galim šiek tiek keisti. Sakykime, būna ten vienos kitos, toliau lieka kėbulas.
nu, tas keibalas jau kai pradeda rudyti, arba tos, sakykime, rudelės kaip išlenda, tai jau praktiškai ten jau sudėtinga pasidaro tas procesas, jau toksai, jau ten įsustabdyti. Nu, tai va, tai manau, kad tas antikorozinis padengimas ir, sakykime, yra labai svarbu. Ir kitas dalykas, sakykime, dar metų kaita, klimatas pas mums, tos žiemos kokios yra, tos druskos, na, manau, kad jeigu esi, kaip pasakyti, automobiliui nebejingas, tai čia yra svarbus dalykas, tiek senam, tiek jaunam. Nu, tai tas senas tik tiek, kad, manau, kad taip, jeigu tas senas būna, tai jis jau, sakykime, gal ta kokybė, tas padengimas, nu, naujesnį, kuo naujesnė mašina anksčiau padengi, tai tas metalas, sakykime, gal mažiau būna pažeistas, tai, sakykime, gal tas efektyvumas didesnis būna, bet kokiu atveju nuomonė, kad reikia dengti, mūsų sąlygom reikia dengti. Vienareikšmiškai, sakyčiau. Metalas yra svarbus elementas gamyboje. Norint tausoti išteklius bei savus automobilius, svarbu pasidomėti, kokios yra apsauginės priemonės. Antikorozinės dangos padengimas yra puikus sprendimo būdas, padėsiantis išlaikyti gerą automobilio būklę, apsaugoti jį nuo korozijos, kuri negailestingai pasiglemžia neprižiūrimus automobilius. Istoriniai faktai byloja, kad Chevrolet Corvette sportinis automobilis pradėtas gaminti 1953 metais ir pirmaisiais gamybos metais jų pagaminta tik 300. Šio automobilio greitis, dizainas tuo laiku daugeliui kėlė susižavėjimą. Bėgant metams, automobilio dizainas ir galimybės keitėsi. 1978 metais pasirodė 25-ųjų sidabrinių metinių modelis Corvette Limited Edition su atnaujinta automobilio galine dalimi. Labiausiai pastebimas stiliaus pokytis – tai prailgintas galinis stiklas, kurio dėka padidėjo erdvė už automobilio sėdynių. Buvo Limited Edition modelis skirtas Indianapolio lenktynėms. Jisai buvo tas automobilis, kuris išlydi kitas transporto priemonės į trasą. Tai buvo vedantysis automobilis. Aišku, jisai niekada nedalyvavo lenktynėse, bet buvo tokia serija išleista jų įsigyti fiziniam asmenim. Pats automobilis 5,7 benzininis variklis, kaip kažkas sakė, neužmušamas, dirba kaip gazikas, kaip zilas, kas žino senovinius tokius modelius. Tai va, važiuoja irgi jisai, tik tai ant didesnių apsukų vietoj didelio greičio su ja neišvystysi. Pakaba nėra labai kažko stebuklinga ar, sakykime, taip naujoviška, tai ne vežimas, bet ir nieko naujoviško, kaip sakant, ir nieko labai patogaus. Tai yra daugiau toksai malonumo automobilis, kad pajus tą tikrą važiavimą be jokių ABS sistemų, be SP, kad esi tik tai, kaip sakant, tu ir ta visa galia, kurią turi tas automobilis. Specialus Corvette leidimas pasižymėjo ypatingą 2 tonų dažymo schema. Automobilis nudažytas 2 spalvomis – juodos ir sidabro, o šias spalvas skiria ryškiai raudona juosta. GATV Group vadovui Tautvilui Šlėgiui pavyko įsigyti labai gerai prižiūrėtą 1978 metų Corvette Limited Edition, kuri nematė nei lietaus, nei saulės ir buvo atrasta Kipre. Buvęs savininkas su Corvette išvažiuodavo retai, todėl per visą laikotarpį automobilis pasiekė tik 13 900 km. Pasak Tautvilo, sudėtingiausia automobilį buvo parsigabenti į Lietuvą dėl visų biurokratinių niuansų ir tolimo kelio. Išbandžiau, žinoma, automobilį, pojūtis tikrai geras, kaip sakant, tik tai tu ir greitis tas, daugiau nieko, jokių ribojimų, jokių saugumo sistemų, jokių pyksėjimų, jie diržo neužsisegė ar dar kažko, tai bet fantastika, bet ne kasdien. Apkuro sąnaudos iš tikrųjų nustebino, nėra, kad labai didelės būtų, sakykime taip, ten mieste važiuojant tikrai ima mažiau už, sakykime, kažkurį naują Porsche ar Bentley automobilį, tikrai mažesnės kuro sąnaudos yra, tai, sakykime taip, manyčiau apie 15 litrų 100 km. Lietuvoje puikiai žinomas automobilių mėgėjas, sportininkas, dalyvavęs daugelyje lenktynių, Paulius Novakas atvėrė kiemo vartus, supažindindamas su savo Chevrolet Corvette automobiliu. Čia yra mano pirmasis Corvettas. Tas, kurio aš labiausiai norėjau visą laiką, kuris man yra pats gražiausias. Ir jeigu reiktų nupiešti gražią mašiną, tai aš maždaug tokią ir piešiu. Tai yra 75 metų Corvettas Stingrėjus. Su standartiškai 5,7 varikliu, kitokių nelabai ten pas juos ir buvo. Ir raudonas spalva, kuri man labiausiai patinka. Galia jo tiem laikam buvo iš tikrųjų nemaža, nes 5,7 litro ir turbūt apie 180, apie 200 arklio jėgų.
Tai aišku, šiais laikais tai santykis ne kažką būtų, bet tiem laikam tai buvo tikrai pakankamai galingas automobilis. Turint omeny, kad svoris jo irgi nėra didelis, nes jisai praktiškai yra iš plastmasės, tai yra rėminis automobilis. Lenktynininko domėjimasis šios markės automobiliais prasidėjo dar vaikystėje. Tai buvo laikotarpis, kuomet tokio išskirtinio dizaino ir modelio automobilis sutikti gatvėje buvo tikra retenybė. Tai mano ir Korvetės santykiai prasidėjo gal kokiais 94-95 metais, kai pas mus užsienietiškų mašinų iš viso praktiškai beveik nebuvo. Ir būdamas kokie 4-5 klasėje, eidamas į mokyklą prie vieno namo, visą laiką matydavau skirtingų modelių Korvetus. Ir kartais man tai tapdavo net stimulu eiti į mokyklą, kai ryte atsikeli, ruduo, nesinori, tingisi ir pagalvoji, o jeigu ten dar kažkokia nauja stovi. Ir taip ir būdavo. Tai aš nežinau, kas ten gyvena, nežinau, kaip tais metais galėjo turėti tokius automobilius, bet nuo to laiko tai tapo mano viena iš mėgstamiausių automobilių markių. Kalbėdamas apie 1975 metų Corvette Stingray, Paulius Novakas įvardyja jį kaip laukinį automobilį. Jis pabrėžia, kad to laikotarpio automobilio galingumas buvo nemažas – 5,7 litro ir apie 200 arklio jėgų. Šiaip jis yra praktiškai nevaldomas, nes jeigu pažiūrėsite, tai tiek vairuotojas, tiek keleivis sėdi praktiškai ant galinių ratų. O priekis yra labai ilgas. Gabaritai, aišku, čia yra kitas dalykas, bet jeigu jau jį užmeta, kaip sakant, galą, tai jau pagauti yra praktiškai neįmanoma. Paulius įspėja, jog turint mažai vairavimo patirties, su šiuo automobiliu reiktų važiuoti atsargiai, ypač ant šlapios kelio dangos. Pakaba šito automobilio yra labai patogi važiuoti, jinai yra gatvės režimo, mūsų keliams yra puikiai tinkama, viskas su ją yra gerai. O važiuojant kažkokiais sportiniais tempais, apie tai kalbos neturėtų turbūt būti, nes vis dėlto automobilis yra 75 metų. Ir reiktų suprasti, kad per tuos metus tikrai bet kuris kitas automobilis paėjo pakankamai toli tiek su valdymu, tiek su viskuo. Tai jį reikia žiūrėti vis dėlto kaip istorinį, į pramoginį, bet tikrai ne sportui kažkokiam naudojama. Chevrolet išleistą 1975 metų Corvette Stingray modelį aprūpino šiai dienai būdingais komforto elementais. Šiame modelyje yra kondicionierius, elektra valdomi langai, vairo bei stabdžių stiprintuvai. Galimybių šito automobilio iš tikrųjų nesu bandęs ir nenorėčiau to daryti, nes tai yra visiškai nesaugu, nes tiek stabdžiai, tiek pakaba, tiek visa kita automobiliai yra vis dėlto morališkai pasenę. Esu važiavęs su juo gal 120 km/h turbūt greičiausiai. Iš vietos jisai važiuoja visai smagiai, bet vėlgi jisai charakteristikom nusileistų turbūt šiuolaikiniam, bet kuriam turbūt dizeliniam automobiliui. Vystantis technologijom, tobulėja ir mūsų automobiliai. O tai, kas buvo gaminta prieš daug metų, tampa muziejų eksponatais. Senesni negu 30 metų ir mažiausiai 15 metų nebegaminami automobiliai yra pripažįstami antikvariniais. Dar kol kas galima tokį automobilį įsigyti už pakankamai prieinamą kainą. Ateityje greičiausiai to nebebus galima padaryti. O aptarnavimas jo iš tikrųjų nėra kažkoksai brangus ar sudėtingas, nes iš esmės gali nupirkti beveik visas detalės reikiamas pakankamai pigiai kol kas šitam automobiliui. O šiaip kažko remontuoti labai stipriai ir neteko. Tai aš manau, kad tik tokiu ir galima nustebinti, nes kaip ten bebūtų tendencijos tos, kad automobiliai vienodėja. Ir tos naujos markės, jos vieni per kitus ir jos iš tikrųjų labai visi panašus automobiliai darosi. Tai čia vienas iš tų automobilių, į kurį gali atsisukti tiek pagyvenusio amžiaus močiutė, tiek jaunimas, tiek žmogus, kuris visiškai nenusimano automobiliuose, tiek tas, kuris nusimano. Tai būtent toks automobilis. Kitoje laidoje supažindinsime, kuo mes kaip tauta galime didžiuotis ir pamatysime, kaip mechaniko profesija ir garsus aštuonratės važiuoklės išradimas, gimęs Lietuvoje, tačiau svarbus visame pasaulyje, lėmė unikalaus muziejaus atsiradimą.